www.meninėugnis.lt. Turkiškų garinių įvairių pirčių ir spa baseinų įrengimas. Pirčių pasaulis krosnelė. Tai minkštas garas plus stilius. Pagaminta Lietuvoje. Sveiki pirties mylėtojai. Atvėsus orams norime priminti, kad visada galite sušilti ir pasipirtinti vantos lapas pirčių rezidencijoje prie Margio ežero Trakuose. Jūsų laukia jau pamilta pirtis oras ir naujai atvėrusios garinės duris pirties žemė. O visai netrukus užkursim ir pirties ugnis krosnį. Tad kiekvienas pirties mylėtojas atras savo garą. Kuogi yra išskirtiniai mūsų pirties vakarai? Skanių garų jūs lepina tik profesionalūs pirtininkai. Atvykti galite su draugais arba viena, vienas, bendraminčių tikrai rasite pas mus. Visomis pirties priemonėmis rūpinamės mes. Jums tereikia turėti savo pirtnešėlį, halatą, du rankšluosčius, pirties kepurę ir šlepetes. Po 4 valandų praleistų mūsų pirtise savo gyvenimą nuspalvinsite ramiomis spalvomis, jausite sveikesni ir labiau atsipalaidavę. Apie visus savo pirties vakarus mes skelbiame Vantos lapas Facebook socialinėme tinkle. Todėl tapkite mūsų sekėjų ir apie viską sužinosite pirmi. O šiandien laidoje, kaip paruošti vanojimui džiovintas vantas. Profesionalaus pirtininko Giedriaus Gervio eksperimentas. Nu va, mano favoritai šaltas vanduo ir mano būdas su pamerkimu į vandenį. Ir profesionalios pirtininkės Birutės Masiliauskienės patarimai, kaip teisingai atvėsinti žmogų, naudojant sniegą. Ir pasinaudok, kai būna toks šviežia, švelnus, ką tik iškritęs sniegelis, purus. Sveiki! Kad ir kiek bebūtų tos informacijos skleidžiama apie vantų paruošimus būdus, kiek klaidų būtų berodama, bet vis tiek tas klausimas kažkaip iškyla ir iškyla. Kita vertus atsiranda vis nauji būdai, žmonės vis naujus būdus išbando tų vantų paruošimo. Ir šiandien mes vėl grįžtam prie tos temos ir išbandysim 4 būdus, kaip paruošti vantas. Pasižiūrėsim, kaip tos vantos atrodo po paruošimo ir galima bus išbandyti. Tai pirmas būdas. Tiesiog iš ryto užkūrėt pirtį, iškart pasiėmėt vantas, sumerkėt jas į šaltą vandenį ir vakare, jeigu planuojat vakare pirtį, jos turėtų būti paruoštos. Tai yra senas būdas, turbūt dažnas irgi iki dabar tą būdą naudoja. Kaip matot, 5 valandos šaltam vandenį vanta yra pasiruošus ir galima būtų netgi ir tiesiog išbandyti. Nu, man tinkama. Ir pasižiūrėkit, kaip atrodo vandenukas. Vanduo ne arbata, matosi, kad šaltam vandenį buvo kažkiek tai medžiagų naudingų perėjo šitą vandenį. Bet kadangi tai yra koncentruotas vanduo, mes jį puikiausiai galima panaudoti silpnų akmenų. Kvepia. Antras būdas irgi senas, senai žinomas. Paimt vantą, ateiti pirtį ir užpilti, ką turit karščiausią. Vantą užpiliam, temperatūra turbūt 50 laipsnių buvo. Tas būdas, mano manimu, yra toks ekstremalus ir priklauso vantos mirkimas nuo to, koks karštis. Kuo karštesnis vanduo, tuo mažiau reikia mirkyti, kad pasižiūrėkit, kas nuo karto nepalikit, nepamirškit, nes tiesiog, jeigu jūs užpilsit labai karšto vandeniu ir paliksit vantą ilgai, nuo iš jos bus visiškas kuduras. Taip pat mes gal ištrauksim vantą kažkur po 15 minučių ir pasižiūrėsim, kaip jie atrodo, ir tada galėsim palikti dar 15 minučių ir ištrauksim, ir tada jūs pasižiūrėsit skirtumus, kaip keičiasi vanta ir koks vanduo lieka po tos vantos. Ir kasgi lieka iš tos vantos, vargšelis? Tai yra iš manęs po 15 minučių. Vanta yra minkšta, pakankamai minkšta. Vandenukas irgi nėra toks, kaip galėmėm galvoti, kad bus visiška arbata. Taip kad kol kas tas būdas irgi pakankamai įmanomas ir mūsų senoliai pasirodo visai neblogai merkė tas vantą. Bet mes dabar dar ją palaikysim dar 15 minučių ir pasižiūrėsim, kas iš to išėjo. Vantą palaikėm pusvalandį. Ir tai kaip atrodo vantą, pabūsiu pusę valandos, nu virš net daugiau negu pusę valandos karštam vandenį.
Giedriaus emocijų suprantu, kad jam ši vanta jau nebelabai patinka. Dėl keliaujam prie trečio vantos ruošimo būdo. Trečias būdas, kurį parodysiu, tai turbūt pats neseniai atsiradęs būdas, turbūt vienas iš mėgstamiausių tarp pirtininkų būdų, pakankamai irgi greitas. Paimam vantą, vantą tiesiog apšlaksto vandeniu. Galima šaltu, galima šiltu, bet ne karštu. Vantą dedam į maišą. Čia yra šiukšlių maišas. Esmė tame, kad mes dabar galima užrišti, galima tiesiog tai padės, svarbu, kad jinai dabar šiltas vanduo ir mes ją paliksim pirtyje. Ir tai paprastai užtenka vieno užėjimo, kažkur 15-20 minučių pabūt ir turėtų vantą būti pasiruošusi. Ir mano mėgstamiausias būdas, tai irgi pakankamai greitai paruošiamą vantą. Reikia jos perlaikyti tokiu būdu. Mėgsim kaip gėlę, kaip rožę kokią. Paimam bet kokį indą, kuris galima būtų pamerkti. Man geriausia kibiriukas. Tiesiog naudojam vandenį, kuris toksai pakankamai šiltas būtų, 38-40 laipsnių. Ir ant viršaus pilam vandenį. Pripilam vandens, kad jinai daugmaž apsemtų, vanduo apsemtų kotą. Ir visą tą indą su vanta arba keliom vantom gražiai uždengiam maišiuku, kad tiesiog sudarytų toks mikroklimatas, šiltas vanduo garuoja į viršų, gaunasi toks, kaip prieš tai rodėtum, variantas su vanta maiše, plus dar per kotą vanta geria vandenį į vidų, taip kad jinai ir iš išorės, ir iš vidaus gauna vandenį, ir tokiu būdu pakankamai greitai ir pakankamai gerai pasiruošia. Galit išbandyti. Vantos ruošiamos, paliekat kažkur tai 2 valandom, aš paprastai tai darau prieš važiuodamas į pirtį, paskui tiesiog galima išimti ir tam pačiam maiše vežtis vantas, tai labai patogu. Geras būdas, manęs taip dar niekas neruošia, nebuvau net girdėjusi, matys per tuos lapus. Na ką, atėjo laikas testai, pažiūrėsim kaip atrodo mūsų vantas. Pradėsim nuo pirmo varianto. Šaltas vanduo. Antras variantas, daug karšto vandens. Trečias variantas, maišas. Ir ketvirtas variantas. Pirmas būdas, vantą laikyti apie 5 valandas šaltam vandenį. Nu, turbūt patys puikiai matot, kad kai kurie lapeliai yra žalesni, kiti nežalesni. Tai rodo, kad nu, kai kas persigeria, kai kas nepersigeria. Bet vėlgi, kvapas pakankamai geras, jis nėra išaiškingas, kadangi jis šaltam vandeniu buvo, bet kai ateisim į pirtį, manau, jis prasiskleis tą kvapą. Lapukai pakankamai standus, puikiai, vanojimui puikiai tinka. Trinimai irgi visiškai gerai. Sakykime, dar turėkite omeny, kad vis tiek vanojimo metu jinai karštam gare dar labiau užsileis ir manau tikrai puikus geras variantas. Tas senas būdas nenuvylė. Antras variantas, pats archaiškiausias ir seniausias, kuo daugiau karšto vandens. Turbūt vaizdas viską pasako. Vanta, kurią galima gręžti iš esmės. Tiesiog kiek persigairius, nu, mūsų kudurėlis, aš nežinau, save vanot gali būtų ir nieko. Nes atminkim, iš ko tas būdas atsirado. Kaip jis atsirado? Jis atsirado dėl to, kad iš esmės žmonės anksčiau save vanodavo, o kitas dalykas, jie norėdavo prausti šitą vantą. Tai trinimam, tai yra labai puiki, fantastiška vanta. Jeigu jūs dar pamirkytumėt ją karšto vandeniu, kurioje išsiskleidė saponinai, kaip matėt, kaip atrodo tas vanduo, kuriame mirko šitą vantą karštai, tai tiesiog yra puiki kempinė ir puikus būdas nusiprausti. Toks būdas yra įmanomas, bet jis yra, nu, sakyčiau, nevanojamai. Iš bėdos save pasivanot, taip, bet kitą vanot. Prausti, strinti, prašau. Nu, jūs patys matot. Kvapas, nu, toks didžioji jo dalis, kadangi karštas vanduo išgaravo ir jo dar likė, bet. Trečias variantas, kuris dabar ir populiarus tarp pirtininkų. Turbūt atkreipėt pirmą dėmesį, kad spalva yra pasikeitusi, ką aš ir prieš tai kalbėjau, kad dažnai spalva nuo to šutinimo pasikeičia. Patys lapukai nėra permikę kaip čia, jie pakankamai geri, vanojimas
puikiausiai galimas, trinimas irgi galimas, taip kad kaip ir vanta yra paruošta, vapas man kažkaip nelabai. Ar čia dėl to, kad kažkas kad turėjo kažkoks nuo maišo kažkokie likučiai ar kas, bet ir spalva man nepatinka. Bet, nu, tai yra variantas, kuris galit naudoti, nes jisai, nu, tai kaip ir tinkamas, jūs matot. Ketvirtas, paskutinis variantas, pabuvo ne per ilgiausia kažkur iki valandos. Nu, kvapas geriausias. Nepagalvoti, girdžiu savo metodą, bet iš tikrųjų... Kadangi jinai nebuvo mirkita vandenį, bet jinai buvo, reiškis, kaip gėlė pamerkta, tai užtat matyt, tas papas ir liko ir buvo tokia. Puikiausiai galima vanot, trinimui irgi puikiausiai tinka, spalva matot irgi viskas tvarkoja, taip kad puikus irgi būdas pasiruošti vantą ir ją naudoti. Matot visus keturis būdus, matot kaip atrodo vantos, galite įsirinkti pagal tai, kaip jūs jas norit ruošytis panaudoti. Atkreipti dėmesį irgi, kad vantos nėra pačios geriausios kokybės, jos pirktos paprastai, nes tikslas buvo iš esmės parodyti jum ne kokybę vantų, bet parodyti, kaip atrodo vantos po mirkimo. Nu va, mano favoritai šaltas vanduo ir mano būdas su pamirkimu į vandenį. Jūs turit savo, kiekvienas aišku turi savo, taip kad naudokitės informaciją ir eikite pirkti. Netrukus laidoje profesionalios pirtininkės Birutės Masiliauskienės patarimai, kaip teisingai atvėsinti žmogų naudojant sniegą. Ir aš smagu, kai būna toks šviežias, švelnus, ką tik iškritęs sniegelis, purus. Netrukus laidoje profesionalios pirtininkės Birutės Masiliauskienės patarimai, kaip teisingai atvėsinti žmogų naudojant sniegą. Ir aš smagu, kai būna toks šviežias, švelnus, ką tik iškritęs sniegelis, purus. Žiema, sniegas, eketė yra tikras džiaugsmas pirties mylėtojams. Tačiau būtina žinoti, kaip teisingai atlikti žiemos kontrastą, kad jis netaptų jūsų paskutinė gyvenimo akimirka. Apie ką šią? Kiekvieną žiemą skaitome skaudžias žiniasklaidos antraštes. Kaimo turizmo sodyboje prie Kauno šeimos šventė virto tragedija. Nuskendo iš pirties į eketę iššokęs vyras. Kūdroje Kelmės rajone nuskendo į eketę nėręs vyras. Garliavos apylinkių seniūnijoje po ledu paniręs vyras dingo. Pinevoje nuskendo į eketę įkritęs vyriškis ir taip toliau. Eketė nėra toks jau nekaltas malonumas, todėl visada klausykitės savo kūno ir labai gerai pagalvokite, ar aš tikrai noriu lysti į eketę. O gal didesnį malonumą man suteiks lietuviškas prus sniegas? Galvokite galva ir nerizikuokite savo gyvybę. Praėjusioje laidoje pasakojame, kaip saugiai eiti į eketę. Ir tai reikia daryti tik su patyrusio pirtininko priežiūra. Šiandien keli patarimai, kaip saugiai pirtyje naudoti sniegą. Sveiki, mėlyjeji. Žiema metų laikas iš tikrųjų nuostabus, ypač tada, kai turim sniego. Na ir jeigu jau turim, tai tikrai galim jį naudoti įvairiai, mūsų malonumai, mūsų sveikatai, na ir be abejo mūsų nuostabiom pirties procedūrom. Ir aš smagu, kai būna toks šviežias, švelnus, ką tik iškritęs sniegelis, purus. Ir jeigu mes nešamės į pirtį, aišku, norisi kaip nors jį panaudoti taip, kad būtų smagu ir kūrybinga. Tai be abejo, sniegas yra nešildantis, sniegas yra vėsinantis dalykas. Ir tam, kad mes galėtume jį naudoti, vis dėlto žmogų reikia gana gerai pašildyti, nes kitaip tai nebus malonu, tai bus kankinimas. Ir aišku, būtų gerai pasiklausti, ar žmogus tikrai nori kontrasto. Nes būna žmonių, kurie nenori šito. Gintarai, kaip tu žiūrėtum į sniegą? Super, labai gerai žiūrėčiau į kontrastą. Noriu patirti. Gerai, tai tada pirmiausia, aš tave truputėlį pavanosiu, taip kad būtų šilta, o paskui parodysiu porą tokių smagių triukų, ką mes galim padaryti su sniegu, kad būtų gerai ir tau, ir man, na ir tiesiog, kad tikrai pasijaustų žiema, nes sako, kad viena iš depresijos priežasčių yra tai, kad žmonės nemato gamtos, kad jie nemato to, kas yra aplinkui, ir jie yra tiesiog atsijungę nuo tos realybės, tai
kas žydi, kas auga, kas dar kažką. Ir vienas iš būdų, kaip mes galim tą depresiją šiek tiek prasklaidyti, tai yra duoti, pajausti tą gamtos ritmą. Tai jeigu laukia sniegas ir jeigu jūs kažkaip su tuo sniegu neturit kontakto kitur, tai sniegas gali atkeliauti pas jūs pats. Taip ir padarysim. Bet pirmiausiai vantos. Gintaras truputėlį pašilo, aš šiltas vantas uždėjau jam ant nugaros ir dabar einu parsinešti švilno, šviežučio, puručio, baltučio sniegelio. Sniegas Lietuvoje tokia vertybė, toks gėris, kad jau jeigu prisnigo, tai reikia imti ir naudoti jį. Nes paskui neliks. O pirtyje labai gerai turi šviežio prausniegučio. Pamatysit. Skubu, nes ten perkaitę žmogus laukia šviežio dangaus džiaugsmo. Einam. Va, koks gėris. Snieguotos vantos labai gerai vėsina galvą. Na, pirtininkai dažnai kiša vantas į šaltą vandenį. Kuo gerai snieguota vanta? Todėl, kad nuo jos nevarva. Ji yra tiesiog šalta ir puikiai atvėsina veidą. Vieną vantą dėsim po galvą, kitą ant galvos. Na ir jeigu dar norisi truputėlį to visumo daugiau, galima dar ir saujelę sniego papildomai išberti. Taip. Na, aš tada truputėlį papildomai išdėsiu. Gerai. Taip, galva patok. Ir taip. Galima ir šitai. Ar gerai? Super, į Laplandiją keliauja. Nevarva? Ne. Nevarva. Vanojimas bus rimta šį kartą, tikrai bus šilta, karšta. Ir man aišku irgi bus karšta. Gintarui tai gerai, jis uždengtas, jis ten Laplandijoje, kaip sakė, po lapais ir su sniegu. Bet man tai bus karšta. Ką aš galiu padaryti? Aš imu sniego ir atvėsinu savo rankas. Iki pačia. Na taip, galim ir petį ištrint. Rankos yra ta vieta, kuri kenčia labiausiai. Jeigu aš darysiu tikrai karštą vanojimą, o turbūt darysiu, aš sniego pasidedu šalia. Tam, kad tuo momentu, kai išpyliau daug garo ir kai man tikrai karšta, aš galiu griebti savoje. Patrint rankas greitutėlį, kol garas ateina, porą trejų sekundžių ir tada jau galiu dirbti, man rankos nedega. Ir kartais pirtininkai daro dar vieną dalyką. Kam patinka, kam ne. Čia vėl kažkus sprandą galima atsivėsinti. Ir kai kas tiesiog uždeda sniego ant galvos.
taip va, galima vanoti ir labai labai karštą mėgį. O jeigu turit priešingai mažai karštą mėgį, tai yra dar vienas galimas variantas, ką galit padaryti tam žmogui, kurį vanojat. Na, Gintariu galbūt tai nebus aktualu, bet aš vis dėlto parodysiu. Taip. Gintarai, jeigu tu padėtum rankas šalia savęs, va, taip, tai bus patogiau ir aiškiau. Tai labai gerai, jeigu žmogus bijo karščio, arba jeigu iš tikrųjų bijom perkaitint galvą, turim pasaugot. Ką mes galim padaryti? Mes darom tą patį, ką darėm savo. Ir ypač rankos linkį. Prie sniego į saugytę ir sugniaušką. Ir tą patį su kita ranka. Pradedam nuo delno, einam į viršų, rankos linkį, delną ir sugniaušką. Tada galva vėsta, kai žmogus turi rankose šalto sniego, jam nėra tai baisu, net jeigu žmogus ir nelabai mėgsta karštą vanojimą. Nu ir plius vėsina galvą ir tada mes galim iš tikrųjų išvanoti gerai, teisingai sušildyti kūną ten, kur to šilumos reikia. Tai yra raumenim, klubam, sanariam ir taip toliau, kurio jų bereikėtų. Ir patiem labai gerai, nes sniegas mus irgi vėsina, malonus kontrastas, nereikia lysti į akėtę. Na, o paskui, jeigu gerai pasivanojom, galima ir sniego karą laukia pažaisti. Irgi gerai. Žodžiu, mes vanojamės ir jum rekomenduojam. Ir sniegas tegul ateina į jūsų pirtį, kai jūs to paprašysit. Žodžiu, geros pirties, skanaus sniego. Keršto garo. Kitoje laidoje tęsime sniego ir reketės temą. Nieko netiksit, žiūrovų labų reikia. Žiūrovų labų vieno savanorių reikia. Atrodo, mėgsta šilumą. Vante ir lengvo garo žiemiškoje pirtyje. Akmeninėugnis.lt. Turkiškų garinių įvairių pirčių ir spa baseinų įrengimas. Pirčių pasaulis krosnelė. Tai minkštas garas plius stilius. Pagaminta Lietuvoje.